Sveiki sugrįžę į Autopliuso YouTube'ės kanalą. Nuo pat pradžių noriu priminti, kad savo apžvalgose turime naujovę. Nuo šiol, jeigu turite automobilį, kurio dar nesame apžvelgę, parašykite mums į marketing@autoplius.lt ir galbūt mes jį apžvelgsime. Nu, o dabar prenumeruokit mūsų kanalą, paspauskit varpelį, užmeskit laiką, jeigu dar to nepadarėt, o mes bėgam prie automobilio. Šiandien mūsų apžvalgoje automobilis skaičiuojantis 25 gamybos metus, o pilkas dyzelis už manęs – trečioji šio automobilio karta. Iki pasirodant šiai kartai, Audi A3 galėjo būti 3 arba 5 durų hatchbackas, tačiau nuo 2012 su šia karta atsirado ir sedano kėbulas. Apskritai komplektacijos gausa būtent šis modelis tikrai pasižymėjo. Greičių dėžė galėjo būti 6 arba 7 bėgių automatas arba žinoma mechaninė. O variklių pasirinkimas vyravo nuo 999 kubinių centimetrų su 114 arklio galių iki 2,5 litro su 395 arklio galiomis RS3 modeliuose. Būtent mūsų bandomas modelis turi 1,6 litro darbinio tūrio variklį su 110 arklio galių. Tačiau kiek ironiška tai, kad tie galios teturintis modelis vadinamas Adrenaline Sport. Apie kėbulo daug ką kalbėti turbūt nėra. Jis paprastas, klasikinis ir džentelmeniškas. Apskritai jis man primena šiek tiek sumažintą Audi A4. O savo dydžiu jis atitinka ir A4 B5 kartą gamintą nuo 1995 iki 2003 metų. Būtent šis modelis man labiausiai patinka savo S-Line apdailą. Dar verta paminėti ir tai, kad savo duslintuvą šį Audi gavo iš Volkswagen Golf GTI. Atsisėdus į vidų taip pat iš karto galima matyti, kad tai S-Line modelis. Tai aiškiai matosi iš ženkliuko ant vairo, ant įspaudų ant sėdynės ir netgi iš slenkščių. Pačios sėdynės tikrai patogios, šiek tiek apspaudžiu į šonų, nors galėtų būti truputėlį daugiau tiek čia, tiek čia. Vairas atrodo labai sportiškai ir gražiai, taip pat labai malonus liesti, būtent šios vietos, kurios yra apsiūtos su taškeliais. Interjerė jaučiasi tvirtumas ir surinkimo kokybė. Aliumininės apdailos taip pat čia puikiai tinka, o klik girdimas spaudžiant beveik visus mygtukus. Suteikia kažkokį keistai malonų pasitenkinimą. Multimedija. Išlendanti iš centrinės konsolės atrodo labai kietai, nors jai pačiai ir trūksta truputėlį raiškos. Bet valdomai išties patogiai, šiuo ratuku esančiu prie pavarų svirtės. Tikėtina, kad vairuojant, valdysite multimediją pakankamai lengvai. Prietaisų skydelis, nors mūsų bandomame modelyje ir nėra pilnai skaitmeninis, mažą ekranėlį savyje visgi turi. Jame galite matyti šilumą, greitį, sąnaudas ir netgi kompasą, jeigu pasimestumėt. Dėtuvių įprastai, nei daug, nei mažai. Dvi durysė, du podelių laikikliai čia, viena porankyje, mūsų įprastas bardačiokas ir vienas mažytis tinklelis štai čia. Nors iš išorės ir gali taip neatrodyti, gale vietos pakankamai daug. Erdvės netrūksta nei mano kojoms, nei mano galvai. Tik tai norėtųsi porankį per vidurį, kad galėčiau sėdėti šiek tiek patogiau. Bet aišku, kai kuriuose modeliuose jis yra. Na, o štai čia turime mažą dėtuvėlę. O jeigu pabandyčiau atsisėsti per vidurį, vietos jau man stipriai sumažėja. Ir tikėtina, kad kelionė nebūtų patogi nei man, nei tiems, kas sėdėtų iš mano šonų. Jeigu pereitume prie problemų, kol kalbam apie automobilio interjerą, turiu paminėti išlendančio ekrano varikliuką. Jis yra linkęs sugesti. Eksploatuojant tokį automobilį kaip šis, gali netikėtai užsidegti ir airbago lemputė. Tokiu atveju rekomenduoju važiuoti tiesiai pas meistrus, nes tai problema, kuri gali kainuoti daugiau negu pinigus. Aušinimo skysčio temperatūros daviklis taip pat linkęs išeiti iš rikiuotės. Apie šią problemą praneša įspėjamoji lemputė vairuotojo prietaisų skydelėje ir šiek tiek pasunkėjęs automobilio užsikūrimas. Dažniausiai dizeliniuose modeliuose pasitaikanti problema – DP filtras. Jisai gali tiesiog užsikišti. Tokiu atveju yra du problemos sprendimo būdai. Galite arba tiesiog liaudiškai išoperuoti ir jo neturėti, arba keisti naujų. Tačiau jeigu keisite naujų, problemos tvarkymas kainuos tikrai brangiai. Dar viena problema, dažniausiai pasitaikanti būtent dizeliniuose Audi A3, tai tepalo dingimas. Jeigu atsitiktų taip, kad ryte randate balutę po savo automobiliu, visų pirma tikrinkite turbino šlangas. Tai gali būti pagrindinė problema.
Nors ši Audi ir yra pagaminta ant Volkswagen Golf bazės, važiuoja už pastarąjį tikrai komfortiškiau. Aišku, labai minkštų automobilio vadinti negaliu, bet manau, kad po dienos važinėjimų nugaros skausmų nesulauksit. Galvodamas apie valdymo savybės, kažkodėl savo galvoje šį automobilį norėjau lyginti su pirmosios kartos BMW. Tačiau šiek tiek pavažiavęs supratau, kad BMW visgi duoda šiek tiek sportiškesnį vairavimą. Nors su šiuo automobiliu irgi mieste jaučiuosi pakankamai vikrus. Tik traukos man šiek tiek trūksta, nes visgi šiame automobilyje vos 110 arklio galių. Apie matomumą šiame automobilyje galiu pasakyti tik tiek. Jis yra puikus. Viską matau tiek per priekinį, tiek per šoninius langus, o vaizdas galinio vaizdo vidurdėlėje yra nuostabus ir matau absoliučiai viską, ką reikia matyti. Garso izoliacija neideali, bet skųstis negaliu. Tokia kaip lietuviškos žiemos. Tiesa, padangų užimas girdisi pakankamai stipriai. Greičių dėžė šiame automobilyje yra 7 bėgių S-Tronic. Važiuojant tiesiai, bėgius jungia labai švelniai ir salone nieko nesijaučia, tačiau jeigu norėtumėt staigiai startuoti, jaustusi sekundės liaudiškai vadinamas lagas. Tačiau, jeigu variklis būtų benzininis, o ne dizelinis, lagas būtų šiek tiek mažesnis. Ir dar vieną dalyką noriu paminėti. Mūsų bandomas modelis yra varomas tik tai priekiniais ratais. Tačiau lygiai tokį patį galėtumėte rasti ir su 4 varomų ratų pavaro, kuri pas Audi yra net labai gerai. Audi A3 tikrai nėra labiausiai jaudinantis automobilis, o lyginant su jo konkurentais, netgi šiek tiek brangokas. Tačiau už tą kainą, kurią sumokėsite, gausite kokybišką produktą, kurį bus malonu vairuoti. Šiandien tiek, keliuose elkitės atsakingai, saugokit vieni kitus ir nesušalkit. Iki!